Tėvystė praktiškai. Sveiki visi, mėly žinių radio klausytojai. Eterė laida Tėvystė praktiškai, ją vedu aš Renata Cikanaitė. Ir šiandienos mūsų viešne Žydrė Dargužytė Černiauskė. Žydrė yra tarptautinės ankstyvojo ugdymo programos 30 milijonų žodžių ambasadorė Lietuvoje ir taip pat neuroedukacinės studijos Kaune kalbančios šeimos steigėja. Labas, Žydra. Gerą dieną. Mes šiandien su tavim kalbėsime apie patyriminį ugdymą ir prisipažinsiu, man irgi dar visai neseniai šita tema buvo nauja, kai aš pirmą kartą išgirdau patyriminį ugdymą. Vėliau aš supratau, kad aš kažkaip tai žinojau tikriausiai iš praktikos, bet va to paties termino nelabai žinau, aš tai pagalvojau, o kas tai yra tas patyriminis ugdymas? Tai gal nuo to ar pradedam nuo pačios pradžios, kas tai yra, apie ką mes kalbame, kai kalbame apie patyriminį ugdymą? Galim iš tikrųjų nuo to pradėti, nes koncepcija pati pats terminas, patyriminis ugdymas, ypač Lietuvoje, yra tikrai naujas. Taip. Ir tik dabar ankstyvojo ugdymo įstaigos jau bando plačiau jį integruoti į savo veiklas, į praktikas, tuos kasdienius procesus, kad ir pavyzdžiui darželiuose. Tai yra tokia mokymo koncepcija, kurios pagrindas yra ne tai, ką vaikas išmoksta labai akademiškai, bet tai, ką jis išmoksta darydamas, kurdamas pats per savo patirtį vadovaujant arba būnant šalia kitam suaugusiam žmogui. Nes pats patyriminis ugdymas, na, jis irgi gali būti struktūruojamas, tik tai, kad jam labai svarbu, na, ta bazinė mūsų nuostata, kad mes kaip ugdytojai, mes kaip tėvai nesijaučiam pranašesni, daugiau žinantys, mes struktūruojam procesą iš savo tų bazinių žinių, jas laikydami kaip pagrindą, bet leidžiame vaikui jas keisti, perkurti, adaptuoti, apmastyti, reflektuoti ir gerokai patobulinti, jeigu tik yra, na, toks noras, tokia būtinybė. Tai čia būtų trumpoji versija, vat, atsakant į tavo klausimą, kas tai yra per ugdymas, bet iš tikrųjų, na, pats tas ugdymas labai priklauso nuo ugdančiojo, nuo žmogaus, kiek jisai pats suaugęs asmuo yra patyrimiškas, kiek jisai sugeba atsiverti ir mėgautis tuo, kas vyksta aplinkui. Tarkime, jeigu jam nėra vertybė, supanti aplinka, žydintis augalai, kažkokie daiktai, kuriuos galima paliesti, prisijaukinti, kažkur integruoti, su jais kažką padaryti, sukurti, na, tai vadinasi, pačiam žmogui to patyrimo trūksta ir jis, na, savaime turi to kūrybiškumo šiek tiek mažiau, negu reiktų patyriminiam ugdymui. Na, kad tai labai kūrybiškas mokymas. Jis gimsta čia ir dabar iš esmės. Jis gali gimti iš bet ko. Patyriminių mokymusi gali netgi tapti senas, nudilęs, koks nors pliušinis žaislas, kurį mes staiga sugalvojam kažkaip pritaikyti, suteikti jam naują funkciją. Ir jeigu mes iškeliam tokį tikslą, tokią užduotį, kad vat štai, žiūrėk, šitas žaislas jau seniai pas mus daiktų dėžėje guli, nenaudojamas, apdulkėjas, be vienos akies, ką mes galėtumėm su juo padaryti, kaip jisai galėtų tapti, pavyzdžiui, gyvūnų gydytoju. Ir staiga mes tada brainstorminam, dalinamės idėjom, ką galima padaryti, skatinam vaiką irgi pasisakyti, įsitraukti tiek, kiek jisai norėtų, ir tada jo klausiam, kągi čia darom su tuo kiškiu. Ar darom kažką, ar ne, ir jeigu darom, kaip tai galim padaryti. Gal mes jį pakabinsim į metalinio skritulio centrą ir jis taps, nežinau, lauko pavėsinės puošmeną vienai savaitai. Gal mes jam įsiūsime kankorėžį vietoje akies ar priklijuosime karštais klyjais. Galbūt uždėsime stetoskopą ir tuomet jį, na, bent jau vienai savaitai, kaip minėjau, trumpam laikui, na, prijungsime prie kitų, na, tokių vertingų, vertinamų žaislų. Tai va čia toks gal elementarus būtų pavyzdys. Bet jeigu dar pateikčiau vieną tokį, na, galbūt labiau pritaikomą didesniai bendruomeniai, kad suprasti, apie ką čia eina kalba. Na, tarkim, kaip minėjau, kad dabar jau ankstyvojo ugdymo įstaigos labai nori, kad patyriminis ugdymas taptų ugdymo pamatu.
Ką tai reiškia, kad vaikai iš tikrųjų turėtų galimybę kasdien per veiklas prisiliesti praktiškai prie tokio mokymosi. Tai reiškia, kad sudaromos galimybės yra įrankių, yra laikas tam skirtas, yra priemonių, ką iš ko gaminti, ką iš ko sukurti, ką patirti per savo visas penkias jusles. Ir tai yra ne kažkokia atsitiktinė veikla, bet tai yra reguliari praktika, kad tai yra vertybė, kad vaikas kasdien galėtų patirti. Tai reiškia, kad nebijotų ištepti savo klasės, grindų, sienos, nežinau, apmušalų, baldų, kad neturėtų baimės, kad va, aš čia dabar piešiau, tapiau ir čia man reikia skubiai bėgti tas rankas nusiplauti, kad tik rūbelio nepriliešiu. Na, kad jis turėtų jau tokią vertybinę koncepciją, kad aš kuriu, aš turiu tokią erdvę, tokią nišą, tokį laiką ir čia esu nestabdomas. Čia yra mūsų kambarys, kuriame mes tai darome. Čia yra lentynos, kuriuose sukrauta viskas, ko man gali prireikti. Nuo gamtinių medžiagų iki sintetinių medžiagų, pavyzdžiui, šilkas ten drobė, medis, metalas ir kitos priemonės. Aš tavęs klausaus ir galvoju, aš suprantu, kad ypatingai vaikams, man atrodo, tai čia yra rojus, nes iš esmės jie tokie ir gimsta, jie ateina ir nori viską liesti, pažiūrėti, čiupinėti, perleis per save, jiems gali karvė turėti tris kojas ir tai yra normalu, aš nupiešiu karvę su trinkom ir čia nieko stebėtino. Bet čia labai didelis iššūkis tėvams, nes tu sakai, visų pirma, mes turim nesijaus, kad geriau žinom už vaikus. Čia lengviau pasakyti, negu praktiškai tai iškomunikuoti, ne? Nes visai, ką ateini iš tos augusio pozicijos, kur atrodo, kad tu žinai geriau, nes tu bandai, o norisi tą procesą paskubinti, tarsi vaiką atvesti nuo čia jau į atsakymą, nes tu žinai ir norisi vaikui duoti atsakymą. Ne? Ir antras dalykas, kad tarsi, tu sakai, mes turime ateiti iš tos mūsų kūrybinės pusės, nes tai yra kūrybiškas procesas. Ir man atrodo, čia irgi dauguma tėvų užstringa, nes mumyse labai mažai tos kūrybos likę galbūt, arba mes kažkaip iki jos neprieinam, nes mes patys buvom auginti per tą tokią labai, nu, tos erdvės kūrybai, man atrodo, daugumoj mūsų vaikystėje buvo labai mažai, mes labiau buvom pasakiau ir padaryk, va taip kaip pasakiau, taip ir padaryk. Tai čia labiau, man atrodo, toks iššūkis tėvams, tu turi ateiti į tą procesą pasiruošęs, taip? Ir labai daug reikia ruoštis iš tikrųjų ne tik emociškai, bet ir turėti tokią erdvę ir kažkokį kampelį. Ir juk mes, suaugę žmonės, esam atsakingi, kas ten bus padėta. Jeigu mes ten nepadėsim kažko, iš ko vaikas galės kurti, patirti, jis ir neturės tokios dvasios. Jis ir neturės tokio pajautimo, kad čia galima tą daryti. Juk vis tiek ta koncepcija į vaikų pasaulį, ar tai būtų namai, ar tai būtų ugdymo įstaiga, nešo suaugęs asmuo. Tai va, tu esi visiškai teisi, kad tai yra, nu, kaip ir toks, ta platforma abiem pasiruošti. Nes vaiką prijaukinti prie tokio modelio yra daug lengviau negu save. Mm-hmm. Nes jeigu, pavyzdžiui, na patys, kaip tu sakai, esam auginti vienas dalykas ir mokyti visai kitaip, ir šita koncepcija yra nauja mums kaip ugdantiems, kaip tėvam, kaip specialistams. Ir vat jeigu ji neartima iš esmės, tai ji tiesiog ir negali pavykti. O kaip pasitikrinti, ar ji artima? Yra tokie Torenso kūrybinio mąstymo testai. Juos tėvai ir internete gali susirasti labai lengvai ir tiesiog pabandyti keletą metodų. Ir jeigu pajaustų, kad tai yra priimtina, ir tai įdomu ir kažkiek įtraukia ir motyvuoja, tai va taip galima pasitikrinti. Nes aišku, tikrai ne visi privalo tą daryti ir netgi yra taip, kad ne visiems vaikam tai patinka, nes tiesiog yra vaikų, kurie na, nemėgsta pernelyg įsitepti arba tokioj kūrybiniai netvarkoj pabūti. Jiem turi būti tvarka, logika, aiškumas, struktūra, tai vėlgi tada reikėtų arba balansuoti, arba kažką kitą taikyti, tai be abejonės, kad tai nėra panacėja. Bet kuo tai gerai, vat atsakant į tavo klausimą, kaip čia tai suderinti, tai yra vienas tik tai niuansas, bet ką tai duoda, manyčiau, kad yra dar svarbesnė tema.
prieš perinant prie to, ką tai duoda, aš tik norėjau paklausti, ar taip kalbant paprastai, ekonomiškai ir ūkiškai, kitus, kai tam reikia pasiruošti, kad mes neįsigastumėm ir negalvotumėm, kad čia dabar tai reiškia labai didelės išlaidas ir kažkaip kažkokius tai didelius remontus namuose, ar tam užtenka paprastos namų aplinkos, kurią mes truputėlį galbūt perorganizuosim, kad pavyzdžiui, ten nežinau, kad iš tikrųjų dažais neteptumėm saliono sienų, tai galbūt reikės kažkokią erdvę atsitverti. Bet iš esmės, kad mes visi savo aplinkoj, kaip tu ir minėjai, gamtoj, kiemei, kur išeinam, jau tą daugumą dalykų, kurių mums reikėtų, kaip ir turime tam patyriniam ugdymui, tiesa? Taip, turim, tik nepasiimam, neparsinešam, neintegruojam ir tarsi visa tai praplaukia pro mūsų akis. Tai mums nėra figūra, tai mums daugiau fonas. Bet tada tas fonas netarnauja mūsų patyriminiam ugdymuisi ir ugdymui. Tai tikrai, Renata, įmanoma tai daryti bet kur. Ir net ir mažame bute 50 kvadratų, aš esu mačius tokių stebuklų, kurie tikrai mane ir kaip mama, ir kaip specialistė labai sujaudino, nes, nu, iš tikrųjų, norint galima padaryti bet kur tokį mokymąsi. Tai atitverti galbūt ir nebūtina, bet, tarkim, pasiruošti tas sienas, išklijuoti plėvele su kažkokia guma, kuri negadina sienų, prilipdyti tą plėvelę, na, kad vaikas nebijotų ir nebūtų natūraliai stabdomas. Tai užtenka mažo ploto, bet jame tada reikėtų dažniau keisti dalykus. Ir kad tie dalykai paprasti, žemiški, būtų pasiekiami. Kad jie nebūtų tik toj spintoj, kur pasiekia mama su kėde. Žodžiu, vaikas turi juos pasiekti. Nu, aišku, kai kuriuos dažus, tai be bejonės mes galime akrilą pakelti aukščiau, jeigu dar nepasitikim vaiko įgūdžiais ar galvojam, kad gali paragauti netyčia arba dar ką nors su jais nuveikti. Tai tokius dalykus tikrai galima kontroliuoti, bet tokius kasdieniškus, paprastus, smulkius ar gamtiškus dalykus juos turėtumėm laikyti. Ir čia reikėtų dažnai rotuoti. Mm-hmm. Nes vaikam atsibosta ir toks metodas. Pavyzdžiui, net jeigu jie turi daug baltų lapų, spalvotų, kartonų, dėžių, putplaščio gabalų, supjaustytų, atrodo visko turi vaikas, bet nekurie. Nes per ilgai stovi tie patys dalykai ir jie tiesiog, na, tampa kaip daiktai, kaip komoda, kaip spinta, kaip knygų lentyną, o reikėtų, kad jie gyvi būtų. Kad patys tėvai, nu, einam čia kažką dabar pameistraujam su tuo, truputį nudažom, truputį iškerpam, skylę padarom, čia prikabinam, čia prilipinam ką nors ir taip toliau. Tai tėvai paskatina ateiti į šitą procesą, bet neprisima tokios rolės, kad dabar žiūrėk, aš nukirpau ir tu nukirp. Aš uždėjau stogą ir tu dabar statyk tokį stogą. Ne. Aš būnu taip, kaip man čia norisi daryti ir tu vat irgi kažką galvok daryk. Ir tada jau galime bedarant įnešti tų akademinių žinių. Žiūrėk, čia tau skritulys išėjo, čia trapecija, ar tai ritinys, ar tai kubas, ar tai stačiakampis, kiek čia mes jų turim, kokie čia dydžiai, kaip čia erdvėje viskas įsidėsto. Tada jau mes įnešam tų akademinių žinių mažam vaikui. Kai jau jis pamato, kad tos žinios natūraliai gimsta iš to darbo bendro. Tai čia galima sujungti ir tokią visišką laukinę kūrybą, tai yra, aš tikrai darau be jokių įrėmelių, aš neturiu kažką nupiešti arba kažką nulipdyti, kas atitiktų kažkokią tai schemą arba dar kažką, aš laisvas daryti su tuo, ką turi rankose, ką noriu, bet tuo pačiu šalia esantis mama arba tėtis man padeda tarsi tam suteikti kažkokią tai esmę, prasmę arba paaiškinę. Pavyzdžiui, o, žiūrėk, tau išėjo vien tik raudoną spalvą panaudoti, jeigu mes kalbam apie spalvas tuo metu. Taip, arba ką tik prisijungusiems klausytojams primenu, kad mes kalbamės su Žydre Dargužyte Černiauske apie patyriminį ugdymą, kas tai yra ir į ką tai panašu ir kaip tai lengva iš tikrųjų daryti savo namuose su be didelių kažkokių tai išlaidų arba drastinių, tokių labai didelių pasirengimų arba remontų namuose. Ir būtent kalbėjom apie tai, kad galima vesti vaiką į tą kūrybinį procesą ir būti ne kūrybinio proceso kažkokio tai reguliuotojo, bet labiau žmogum, suaugusiojo, kuris tarsi paaiškina, vat,
kas tame kūrybinėme procese gaunasi, teisingai? Mhm. Ir paaiškina taip nedirektyviai, bet per savo vat, matymą tokį žmogišką patyrimą, kad man taip jaučiasi, aš taip pagalvoju, čia mano būdas taip matyti. Taip, kad tai nėra absoliuti tiesa, kad tai yra tik aš kaip mama arba tėtis, tame, ką tu darai, matau va taip, bet o ką, galbūt o net, o ką tu tame matai, taip, o į ką tau tai panašu, arba ką tu čia sukūrei. Taip, einant į dialogą, va, per klausimus, per tokius pasidalinimus, arba kur mes tai panaudosim, ar čia išmesim po to, ar čia kažkur pritaikysim laukę pastatysim, ar smėlio užpilsim, ar, na, žodžiu, kad tai netgi gali turėti testinumą. Mhm. O tai kokia, vat, kokia nauda viso to, ne? Kam tai reikalinga? Kam reikia vaikui erdvės, kuris galėtų būti visiškai laisvas? Ką tai duoda? Tai pirmiausia, vat, ką akcentuoja neuromokslininkai, kokia yra to globali nauda, gal net visuomenė, jeigu mes auginam tokią visuomenę, tai duoda, na, tokį nestandartinį mąstymą inovatyvų, kuris ateity gali sukurti dalykus, kurių mes dar nesukūrėm, arba dar netradom, arba apjungti dalykus, kurie jau yra sukurti ir įnešti naujų funkcijų. Na, iš esmės, mes auginam žmogų, kuris į mūsų visuomenę, į mūsų sistemą, struktūrą įneša unikalų save. Ir iš to unikalaus savęs gali gimti įvairūs dalykai, technologiniai išradimai, menas, naujos ugdymo koncepcijos, medicininiai eksperimentai ir taip toliau ir panašiai. Na, kad tai yra nauda apskritai visai asmenybei, visoms mūsų smegenims. Nes, vat, būtent toks būdas ir tyrimai dabar jau vis daugiau jų vyksta ir dauguma jų net nėra pasibaigusių, jie yra testiniai, ilgamečiai, na, rodo tą naudą, kad ir vaikų ugdymos rezultatai jau pamatuoti akademiškai yra kur kas geresni augintų vat tokiu būdu. Mhm. Kai jiem buvo daugiau leista, daugiau duota ir mažiau ribota. Ir aš, pavyzdžiui, net savoje aplinkoje labai girdžiu daug tokių, na, pamintijimų ir mažamečių vaikų tėvų, kurie sako, kad gana čia pilstyti, gana čia lipdyti, viskas reikia ieškoti įstaigos, kur reikia mokytis. Nes visas mūsų tolimesnis pasaulis, na, turiu omeny, mokyklinis ir universitetinis, yra skirtas ne pilstyti, o jau konkrečiai tam tikras žinias įsavinti. Tai mane džiugina tai, kad vis daugiau randasi tokių institucijų ir mokyklų ir universitetų, kurie, na, netgi neša tai į savo praktikas. Tai manau, kad jau kai mūsų vaikai užaugs, dabartiniai ten dvimečiai, keturmečiai, tai jau jų dienose tai taps kur kas daugiau aktualu apie tai, ką mes šnekam, negu kad yra dabar. Nes dabar tai aš sakyčiau tokia vis tiek pirminė stadija dar Lietuvoj. Tarsi pramoga, taip, tarsi kažkas, vat, kažką bandom, kažkoks aksesuaras ir... Taip, kad tai daugiau mados dar tam taip. Tikras reikalas, kad vat mūsų institucijoje mes jau tai darom, bet iki galo galbūt dar nėra to suvokimo ir žinių. Nu, ką tai iš tikrųjų duoda, kodėl čia galėtų tapti mūsų esmė? Kad ant jos iš tikrųjų galima pastatyti tuos stiprius pamatus. Ne ant akademinių žinių, kurias vaikai labai sunkiai mažam amžiui įsavina. Ir tas tempas mokymos yra gerokai lėtesnis, negu tokiu būdu. Bet vis tiek dar, sakyčiau, Lietuvoje yra ta pati pradžia. Tie daigai, kai kuriasi įstaigos bandymo būdu. Tai irgi tam tikras tyrimas, savotiškas eksperimentas, bet tai yra labai gerai. Nes tai irgi kažkur nuves. Ir paskui, kai ateis penkta, šešta, aštunta karta, jau galima bus pamatuoti, kas čia pavyko, kas čia išėjo. Tik yra irgi, kaip aš juokauju, dažnai šalutinis poveikis tokių veiklų vaikam, kad jiem jau paskui labai sunkiai tinka, prigyja, prilimpa standartinis ugdymo būdas, kur autoritetas tau tiesiog duoda knygas, kalbėjimą, žinias ir turi priimti. Hmm. Tai va, čia yra toks niuansas, kad ką paskui su tuo daryti, kad reikėtų dar ir į priekį taip proaktyviai numatyti, o ką paskui. Aš klausydama tavęs prisiminiau, praėjusią savaitę aš skaičiau knygą, kuri visiškai nebuvo apie patyriminį ugdymą,
jinai buvo suaugusiems knyga, tokia psichologinė, galbūt apie pasirinkimus gyvenime. Ir toj knygo buvo tokia mintis, kuri man labai labai strigo. Jinai buvo apie tai, kad mes dažnai bandydome savai įsivaizduoti ateityje, vat, kuo aš norėčiau būti ateityje, ką aš norėčiau veikti, ką aš ten norėčiau dirbti ir taip toliau. Mes visą laiką atsakymų ieškom savo praeityje. To, ko žinau, to, ko išmokau, to, ko moku. Bet kad visi atsakymai be mūsų ateitį tik ir yra ateityje, tai yra mūsų gebėjimas įsivaizduoti save projektuojant į ateitį, kuo aš ten noriu būti. Ir tam be abejo reikia didelio, na, tokio kūrybinio tarsi klodo taip, nes mes visi įpratę, na, va, tai kaip pasakė, nu, taip ir padarysiu. Ir neinu tikrinti, ar iš tikrųjų, ar čia man, ar tikrai man pasakė, ar tikrai man tai tinka. O va tai, apie ką tu kalbi, man labai gražiai tai susisiejo. Tai yra tarsi, aš kuriu savo ateitį, aš kuriu tai, ko dar nebuvo sukurta, kad visas progresas juk taip ir vyksta. Kažkas vieną dieną sugalvoja kažkokį tai vat netikusios formos trikampienę, iš kurio po to gaunasi kažkoks naujas technologinis kažkas tai. Juk to dar nebuvo praeityje, jisai negalėjo remtis tuo, kas yra, negalėjo pasitikėti tom žiniom, kurias jam tuo metu visi davė, jisai turėjo tarsi suprojektuoti savo vat vidinę kažkokią kūrybą, kažką, kas dar neegzistuoja. Tam nėra jokio įrodymo, nes tai dar nebuvo sukurta. Ir tam, kaip tu sakai, ir aš labai tikiu, kad va, ta kūryba ar ta kūrybinė laisvė yra pagrindas visako. Kitaip mes tik kartojam tai, kas jau buvo sukurta ir tai, kas jau yra. Labai graži tokia mintis ir mane atužuomina į tą, na, tokį ateities mokymą, taip, kuriame tikrai vertybė tikėtina bus, na, ne tos akademinės užrašytos žinios per 100 metų jau ištestuotos, patikrintos, panaudotos, bet tai, ką mes dar atrasim ir sukursim, bet kad taip įvyktų ir turi būti va ta ugdymo koncepcija jau dabar mažiem vaikam palanki, nes labai dažnai ji nėra palanki, ji yra priverstinė, direktyvi, patogi ugdytojui, bet labai nenaudinga vaikui ir jos asmenybės raidai. Dabar siūlau visiems padaryti trumpą pertraukėlę ir netrukus grįšime į eterį. Tėvystė praktiškai. Sveiki visi dar kartą. Eteryje laida Tėvystė praktiškai. O šiandien mūsų viešnia yra Žydrė Dargužytė Černiauskė ir mes kartu kalbamės apie patyriminį ankstyvą į vaikų ugdymą. Ir prieš pertraukėlę tu kaip tik užsiminė apie tai, kad vienas iš šalutinių efektų, bet šiuo atveju labai teigiamų, yra tai, kad vaikas tampa nepatogus standartams. Tai yra, kai jisai nuo pat mažens įpranta, kad tai, ką aš kuriu, yra svarbu, mano vidinė laisvė yra svarbi, tai, kad aš noriu pats patikrinti ir pats savo rankomis susieškoti atsakymą, tai yra svarbu. Be abejo, jeigu mes po to išeinam į labai standartinius darželius ir mokyklas, aš įsivaizduoju, kad tokiam vaikui būna labai skaudu netgi, kad jisai yra tarsi tame procese nurašomas ir kad yra tik tai viena tiesa, vienas vadovėlis ir jisai turi tai perimti netgi jo nekvestionuodamas. Tai kaip su tuo, vat, kaip suderinti, nes ne visi galbūt turi galimybę ir kaip ir minėjom, nėra tiek daug tų įstaigų, kurios vat, tokius metodus naudotų. Tai ką tada daryti, kai mes išvedam vaiką į tokį na, labai tradicinį darželį, pavyzdžiui? Čia gali tapti labai rimtų iššūkių ir netgi bėda, nes taip ugdytas vaikas, jeigu jis, pavyzdžiui, ilgai buvo namuose 3-4 metus, jis jau turi asmenybinę bazę ir resursą vidinį atsispirti tokiam ugdymui, kuris yra ne jo, ne apie jį. Ir čia mes turime na tokią koliziją, tokį kampą, kur iš esmės aš nematau tokios labai aiškios išeities, kaip iš jo išlysti. Nes tada arba bus griaunama ta bazė, bet tada ką mes ją statėm 3-4 metus. Tai vėlgi čia priklausytų nuo tėvų pamačius na tokią situaciją laiku imtis veiksmų, nes sulaužyti na ilgai tuos puoselėtus standartus ugdymosi labai lengva yra. Nes vaikas patenka į aplinką, kur jo nuomonė tik yra na vienas aguonos grūdelis, kur yra daug viršesnių už jį kitų suaugusių asmenų. Dar yra grupė vaikų, kurie galbūt jau yra, na, ugdyti kitaip nuo pat mažens namuose kitaip,
ugdymo įstaiga standartinė ir viskas, ir toks vaikas patekęs į tokią bendruomenę, jeigu tėvai laiku nesureaguoja arba neturi galimybių sureaguoti, jis neturi kitos išeities, kaip tik, na, apleisti visą tai ir pasiduoti, priimti. Tai čia būtų pats, mano supratimu, pats žalingiausias būdas tolimesniam ugdymuisi ir ką aš patarčiau daryti tėvam, tai netgi nebandyti tokios ugdymo įstaigos, kuri jau iš anksto nedeklaruoja, nekalba apie tai, kad va mes, kad mums svarbiausia yra patyrimas. Ne taisyklės, kad aklai jų laikytųsi ir sektų paskui tuos nurodymus. Ir dažnai netgi nebijom atvirų tekstų pasakyti, kad tu esi tinkamas tai ugdymo įstaigai, jeigu tu gebi sekti paskui tas taisyklės. Ne tada tinkamas, jeigu tu įneši kažką, jeigu tau gera tenai, bet tik tada, jeigu gebi sekti. Tai va tėvai turėtų labai akylai klausyti. Pasiklausti kitų tėvų, kokios ten veiklos yra. Nes labai dažnai darželyje tiesiog nėra tų akademinių tokių, yra akademinės veiklos, bet akademinių patyriminių veiklų jų labai mažai. Nes labai orientuota viskas į struktūrą. Pusryčiai rankas nusiplauti, nusiplovėjom rankas, į tualetą nuėjom, bėgam į lauką 2 valandom, laukia palakstom, žaidžiam taip, kaip nori. Aišku, laisvas žaidimas irgi gali tapti patyrimu. Bet jam, mano supratimu, reikėtų tam tikro saugusio žmogaus na, įsiterpimo, kad jis jį labiau patyrimišką padarytų orientuotai santykių, o ne į kovą už būvį ar na, tiesiog tokį betikslį lakstymą. Tai čia labai svarbus momentas, kad tėvai klausyti akilai turėtų analizuoti ir pažiūrėti, kaip atrodo rutina dienotvarkė. Tiesiog viskas būna parašyta dienotvarkiai, kad jeigu tik yra akcentas tie tokie pagrindiniai esminiai dalykai, o nėra žodžio patyrimas, mokymasis, kūryba, laisva veikla, menas, na, jeigu mes to nematom, vadinasi, greičiausiai to ir nėra. Ir jeigu dar paklausėm ir mums negeba atsakyti, kaip tai atrodo, nes apie tai pasakoti iš tikrųjų yra lengva, jeigu tu tai darai. Mes imam, mes pilam, mes lipdom, mes spaudžiam, mes testuojam, mes maišom, mes piešiam, mes tapom, mes karpom, mes klijuojam ir taip toliau. Ir tokios veiklos, kad na, daug kas pasakytų, paklausęs, taigi visose ugdymose įstaigose daro kažkokius darbelius. Taip juos daro, bet būna iš anksto. Dabar darysime voverę. Va, prototipas, čia yra voveriai. Galva, kūnas, kojos ir jums duoda tik tai tiek. Va tiek spalvoto popieriaus galvai, tiek kojom, tiek kūnui. Ir tai jau iškart spraudžia į rėmą. Nes voverė turi atitikti standartą, kaip tu sakei. Ir tai nėra patyriminis mokymasis. Taip, tai yra kūryba savotiška. Na, tokia struktūruota kūryba, struktūrinė kūryba. Kai būna architektūra, va tokia klasikinė, aiški. Iš tikrųjų, koks gražus pastebėjimas, kad netgi tie kūrybiniai užsiemimai gali būti tokie visiškai sustandartizuoti kažkokie tai užsiemimai, kur tu ateini ir jau turi nupiešti tą voverę pagal parodytą paveiksliuką arba pavyzdį. Ir aš kalbėdama tavęs pagalvojau, o ar negali namų aplinka atsverti, tarkim, darželio aplinkos. Ir aš pasakysiu, kodėl tai pagalvojau, nes kai mes prieš 2 metus krausimės į mūsų namą, vienu žodžiu, neišėjo taip, kaip planavo, mes atsikraustėm ir dar vyko remontas. Ir mes, kad nesimaišytumėm ten namuose, kur vyko remontas, mes tada buvom kieme, dienas leisdom kieme, kol namus perdažė. Ir mes iš ten, kur anksčiau gyvenom, buvo atsivežę tokį lauko medinį namelį, kur vaikai žaisdavo. Ir aš galvoju, kad tas laikas neprailgtų, nu tai aš bandysiu jį sumontuoti su vaikais. Ir aš susiradau suktuką, nes ant tokį didelį varžtį, aš galvoju, tuos varžtus rankiniu būdu bus labai sunku, reikia suktuko. Aš kelis varžtus įveržiu ir varžtas vienas užstrigo. Ir aš žinau, kad tame suktuke yra tokia funkcija, kur mes galime atgal tą varžtą atsukti. Bet man neišeina, aš ten ieškau, apverčiu, aukštin kojom ir aš jaučiu, kaip aš pradu pykti. Maždaug, nu, kas su tavim negerai, Renata, tu nežinai iš karto atsakymo. Vat paėmėj tą suktuką prieš akis, nežinai, kaip jisai veikia, nes tai buvo mano vienas iš pirmųjų kartų. Ir toks pyktis, vat viduj, toks maždaug,
tu nežinai atsakymo, kažkas tam blogai, nes tu turėtum tik paėmus, nu iškart turėtum kažkokias tas žinias turėti, vat žinot atsakymą. Ir kas vyksta? Prie manęs pribėga vaikai. Ir nes jau mato, kad aš labai su tuo suktuku nervuojuosi. Ir jie, mama, mama, kas yra, aš kur, va, nu kažkaip turėtų atgal tą suktukas irgi suktis į kitą pusę, man čia niekaip neišeina. Ir ką tu manai, jie man parodo. Aš sakau, iš kurių žinot? Sakau, taigi mes sandėliukės tuo suktuku žaidžiam kiekvieną dieną. Ten viską maigom, žiūrinėjom, sukinėjom. Ir jau seniausiai įsiaiškinę, kaip veikia tas suktukas. Tai vat aš truputėlį vedu prie to, kad jeigu mes negalim pasirinkti gyvenimo aplinkybių, taip, nu, gal daug kas galėsim pasirinkti įstaigas darželiams, kur vaikus vedam, bet gal ir negalėsim. Bet jeigu namuose vat sukuriam tarsi tokią atsvarą, kad namai tai yra ta aplinka, kur vaikai labai laisvi daug ką daryti. Vat kaip ir tu sakai, vat pavyzdžiui, tas dažai ne kažkur ant lentynos, kur tik mama kartą per mėnesį gali juos nuleisti, o kažkur vaikams pasiekiami, kad vat jie pasiekia daug dalykų, kurios gali vat išardyti, perardyti, peržiūrėti ir taip toliau. Ar tai nėra kažkokia atsvara? Tai galėtų tapti atsvara, bet jeigu namai, kaip tu sakai, bus pagrindinė ta ugdymo įstaiga, tai dar didesnis pasipriešinimas gali kilti vaikui, ir čia gal šiek tiek ir asmeninės patirties galėčiau įnešti, tai dar didesnis pasipriešinimas, kodėl ten yra kitaip, kodėl aš negaliu būti tas pats aš ir toj aplinkoj. Mm. Jeigu aš noriu kažkaip kitaip. Ir ką tada? Ir tada jau vėl mes tuom kampe atsidūrėm, apie kurį aš kalbėjau. Mm. Arba būsime mažiau jautrūs tėvai ir spausime vaiką, bet kokia kaina likti ten ir priimti ir tas taisyklės. Arba mes turėsime ieškoti labiau priimtinos ugdymo įstaigos. Tai irgi labai sunkus kelias. Taip. Laimė yra pataikyti iš karto į tinkamą vietą, bet na, čia toks jau labiau idealistinis variantas. Mm. Ok, tai jeigu va dabar aš esu mama arba tėtis, kuris mūsų klausėsi ir mes tikrai sudominom tą vat visą kūrybinę erdvę, kurią galima turėti namuose. Gal galim pabaigai trumpai papasakoti apie tai, vat, nuo ko pradėti. Mes niekada to nedarę, nelabai žinom, kas tai yra. Mes nežinom, ar mes kaip tėvai esam kūrybingi, neprisimnam, kada patys esam kada nors kažką tokio darę, bet vat, labai norim pradėti, nes ir mums patiems kažkaip ir vaikams. Tai vat, nuo ko pradėti, vat čia ir dabar. Ir dabar reikėtų nueiti į vaiko kambarį, jeigu bus ten ta erdvėna, pavyzdžiui, jeigu mes nenorim panaudoti svetainiai kažkokio kampo, ar kitoje vietoje tikėtume, kad mažiau norėsim, bet greičiausiai, jeigu vaikas turi tokį kambarį, net jeigu jame nemiega, bet na, vis tiek turi ir žino, kad ateity čia bus jo visa na, gyvenimo rutina didžioji vyks, tai reikėtų nueiti į vaiko kambarį. Vieną kartą nueiti pažiūrėti, antrą kartą nueiti pažiūrėti ir jeigu mes pajausim, kad tai yra taip nuobodu ir taip seniai visa tai stovi tose pačiose vietose, kad net jau net žiūrėti yra pilka. Tai reikėtų pradėti nuo perstatymo. Ką mes galim pakeisti kitaip? Pradėti nuo dalykų pakeitimo. Išjudinimo iš tų vietų, kur jie stovi. Mhm. Tarkime, jeigu vaiko virtuvėlė visada stovėjo prie lango, bet mes turim vietos prie sienos. Vat paimkim, pakelkim ją ir nuneškim prie tos sienos. O į tą vietą atneškim, pavyzdžiui, būgną pastatykim, jeigu turim. Tai pirmiausia, nieko kito nedarom, tik pakeičiame vietą. Aišku, gali kilti vaiko pasipriešinimo, bet tiek, kiek jis leidžia, arba padarom eksperimentą, pakeičiam ir pažiūrim, kas bus. Ir tiek pradžiai užtenka. Nes vaikui, kuris niekada tame nedalyvavo ir nebuvo, jau ir tai bus gana įdomu. Tada, jeigu nesulaukiam labai didelio pasipriešinimo, atmetimo, prašymo gražinti į tą pačią vietą, mes atnešam naujų objektų. Pavyzdžiui, seną nebenaudojamą virdulį. Mažą induką smėlio, nedidelį, nereikia visos smėlio dėžės, nes tai yra kambarys ir paskui gali to smėlio visur atsirasti. Mažą indelį. Tada atnešam kokį nors paklotėlį, kuris būtų neperšlampamas, didesnis ir paklojam vidurį kambario. Nieko kol kas nedarom. Užtenka pakeistų baldų ir keletą integruotų dalykų. Žiūrim, kas iš to bus. Neinicijuojam iš pat pradžių jokių veiklų, kad dabar ateik čia. Čia atsisėsk, paimk tą smėlį, žiūrim, ką iš jo galim padaryti. Šito nieko nesakom. Žiūrim, ar kažkas vyksta.
Jeigu vyksta, vaikas susidomi, vadinasi, jau po truputį priima. Galėsime judėti toliau. Tada jau galime tarti su vaiku, kur čia padarom tokį kampą, kur tu galėtum laisviau užsiimti įvairią kūrybą. Veiklom, čia bus, pakeisim ir putų vieną dieną nupirksim, kitą dieną ten guašo, akvarelės, kreidelių, gelinių, dar kažko, didelį lapą popieriaus duosim, žodžiu, atnešam po truputėlį dalykus. Taip. Nereikia visko iš karto. Ir dėliojam tuos objektus lėtai. Na ir sakykim, savaitę laiko mes pasiliekam sau tokiam lengvam pakeitimui. Nereikia nieko brangaus pirkti, galim žiūrėti ką namuose, kokių daiktų, nematytų galima atnešti, kartais tiesiog vaikui pakanka atnešti kokį nors nematytą drabužį suaugusio žmogaus ir lygintuvą, kuris neveikia. Na, kuris jau yra senesnis, arba jeigu veikia, gal tada galim kažkaip, jeigu bijom, kad jungs ar kažką, pasirūpinti, kad negalėtų įjungti. Ir vat jau nuo to gali prasidėti procesas. O tada pradedam žaisti. Žaisti kartu ir tam žaidimui skiriame minimum 15 minučių per dieną. Ką tai reiškia? Kad tas 15 minučių aš tiesiog žaidžiu. Aš nebe ta mama, kuri ten susirūpinus skalbiniais lyginimu, gaminimu, plovimu, siurbimu, maisto pirkimu ir taip toliau ir panašiai. Aš tiesiog žaidžiu. Nieko nežinau. Telefonas išjungtas, su niekuo nekalbu, nemaigau, messengerio netikrinu ir taip toliau ir panašiai. Tiesiog būnu toj erdvėj. Ir pati galvoju, ką dabar iš tų objektų aš čia galiu padaryti. Ką čia su tuo smėlio dubenėliu, lygintuvas, drabužis kažkoks, nu nieko atrodo gero čia neišeis. Ir žiūrim, kas išeina. Ir dažnai tikrai išeina labai geras, na toksai patyrimas, laikas, kai vaikas įvertina per apsikabinimus, per žodžius, per dėmesį. Nu tikrai nereikia kažkokių sudėtingų dalykų, kad išeitų toks patyrimas. Tai man visą laiką jautru apie tai kalbėti, nes... Turiu tokią asmeninę patirtį, kad ankstyvojo motinystėje, kai buvau dar labai tokia nebrandi mama, kaip aš vadinu, na labai mėgdavau irgi pirkti daug daiktų, tikėdama, kad nu vat jie mano vaikui bus kažkas, su kuo jisai žais, užsijims, ilgiau galės pabūti bent keletą minučių pats vienas ir aš turėsiu laiko bent ten, nežinau, kavos ramiai išgerti. Tai va, ir tie daiktai, tas pirkimas, nuolatinės paieškos ir ėjimas, ieškojimas kažkokių ankstyvųjų būrelių man nepadėjo. Nuo to mano vaikas nepasidarė nei ramesnis, nei laimingesnis, na, nepasijautė elgesį emocijose, nu, kad būtų tas esminis skirtumas. Bet viskas pasikeitė tada, kai mes pradėjome mokytis patyrimiškai. Ir tai vyko labai anksti. Tai dar dukra tikrai nevaikščiojo ir... Tada, vat, kai aš jau pati susidomėjau tuo prieš 4 metus patyriminių ugdymų, tai viskas ir prasidėjo ir pastebėjau, kad būtent tai mūsų šeimai atnešė daugiausiai ramybės ir tokio pasitikėjimo savimi, savo jėgomis ir mūsų dukrai vat, daugiausiai tai davė naudos, nes tik tada jinai išmoko kažką panaudoti iš to, kas jau namuose buvo pridėliota ir na, nupirkta. Ačiū to labai, Žydra. Toks nuostabus pasidalinimas, toks šiltas, taip ir dar vienas būdas būti ryšyje su mūsų vaikais iš tikrųjų. Toks paprastas, buitiškas, namiškas, būti vieniems su kitais, nieko vieniems iš tų nereikalaunant, priimant tuo, ko mes esam tame momente ir einant kartu į tą patirtį kartu. Ir kaip tu sakai, jeigu viską karunuoja apsikabinimas, prisiglaudimas, tai čia yra geriausias, nežinau, tikriausiai veiklos įvertinimas iš abiejų pusių, taip? Tikrai taip. Ačiū tau labai už pokalbį. Primenu klausytams, kad kalbėjome su Žydra Dargužyte Černiauske apie patyriminį ugdymąsi. Tie, kas nespėjo laidos paklausyti, galite tai padaryti internetinėje žinių radio svetainėje žiniuradijas.lt. Ačiū tau, Žydra, ir iki. Ačiū labai, iki. Tėvystė praktiškai.